Susitikimas su arkivyskupais, metropolitais atvykusiais iš įvairių pasaulio kraštų labai akivaizdžiai liudija apie bažnyčios visuotinumą, sakė Benediktas XVI, šeštadienį priėmęs ganytojus, kuriems penktadienio iškilmių metu buvo suteikti palijai. Iš pradžių juos popiežius sveikino jų gimtosiomis kalbomis, o paskui, kreipdamasis į visus itališkai, priminė pareigą gaivinti jų vadovaujamose bendruomenėse intensyvų dvasingumą, kuris iš tikinčiųjų širdžių išsilietų ir į visos visuomenės gyvenimą, paliktų jame gerumo pėdsakus. Krikščionių liudijimo dėka, sakė popiežius, turi pasaulyje spindėti ta tiesa, kurią Jėzus Kristus mums suteikė kaip brangiausią dovaną.